viskas labai puikiai. Tikrai daug, daug visokių grožybių, visokių dalykėlių moteriškų, tikrai rojus. Yra daugiausia kosmetikos, rūbų, namų, apyvoka vaikams galbūt. Čia yra moteriams galbūt, bet yra ir vyrų daug. Patiko, kad labai daug visko yra šis metas. Tikrai didelė paroda, nes anksčiau būdavo ateini ir taip nu, pusė tiek, kiek dabar šis metas. Didesnis pasirinkimas. Iš Vilniaus atvažiavom, Vilniuje tokių neturim renginių. Pirmiausia, sužinai, visada gali pirmą pasižiūrėti čia, susirinkti kontaktus, jeigu reikia dovanom ar tau, tu gali vėliau, tai rasti. Laisvalaikio praleidimas, kaip ir visiems, duonos renginius. Aš manau, kad būtina moteriams susukti, ne tai, kad reikia tik tai, nes jos sužino visas naujoves. Gauna daug informacijos apie, pavyzdžiui, pas mūsų stende gauna daug informacijos apie plaukų priežiūrą. Tu stendas apgal apie kosmetiką, apie mados naujoves, būtina apsilankyti būtinai seminaruose. Aš manau, kad kiekvienai moteriai labai įdomu dėl savęs, savo tobulėjimui. Tai yra visų pirma išėjimas iš namų, išėjimas iš žmonės, pamatymas to, ko galbūt net nežino, kad yra tokių dalykų sukurta. Aš kur reikalingos ypatingai čia šitiek metų vyksta ir atrodo jau visi laukia, net ir iš kitų miestų važiuoja žmonės. Tai yra būtent šita paroda, tai tikrai yra moteriams ir čia gali rasti viską, aš manau, kad tikrai reikia. Turiu iš tikrųjų padėkoti organizatoriams, kadangi per tiek metų jie sukūrė tokią terpę, kad dalyviai, kiek aš žinau, iš vidaus yra patenkinti šitą parodą. Labai daug dalyvių ateina, žiūrovų tiksliau, kurie, na, negaili pinigėlių iš tikrųjų. Paroda profesionalėja. Tai ne tik tai paroda skirta kasdieniniai moteriai. Čia galima rasti visko. Meistrai gali ateiti susitikti su jų produktų atstovais, gali išsiaiškinti jų subtilybės naudojimo, patys pabandyti išbandyti naujus produktus. Jeigu klientas pagėdautų, galima padaryti rankų masažus, palepinti kremais, tikrai suteikti daug naudingos informacijos, kuri tikrai būtų aktuali klientams. Labai patinka, moters pasaulyje dalyvavome nebe pirmus metus. Šiais metais pasikvietėme svečius iš užsienio dalyvauti kartu. Nieko visai, nors moteriška, bet visai nieko. Ko man tikrai patiko, nes buvo šiek tiek ir masažinių dalykų, kurie man dėl stuburo visai įdomus buvo. Moteriška dalyka man gal šiek tiek mažiau domina, bet aišku, žmonai vėliau patarti, kas jai galbūt tinka arba netinka. Užpernai tikrai buvo mažesnė. Tikrai buvo mažesnė ir tikrai tobulėja, matote, ekologiškų kosmetikų visko daugiau pas mus. Tai tikrai ir manau, kad kitais metais bus dar daugiau visko, kadangi plečiasi tikrai labai stipriai. Viskas rūpai. Rankinės, viskas ko reikia moteriai. Tiesiog daug gerų atsiliepimų, tai nusprendžia ateiti. Dydis stebina, iš tikrųjų gal net vyriška paroda galėtų panašiai būti. Aš manau, kad moters pasaulis yra šventė visoms Lietuvos moteriams. Grožio pramonės pasaulis jisai turi tarnaut moterį. Jei, nes apie ją sukasi visas kitas pasaulis.